Sveiki visi stebintis mūsų namo statybų procesą. Šį kartą trumpas video apie dujų silikato U formos blokelius, kuriais formavome monolitinį žiedą. Monolitinis žiedas su jais iš karto tampa šiltas, tad mes tai matome kaip didelį pliusą. U formos blokelius klijuoti buvo labai paprasta. Naudojame tos pačius klijus kaip ir blokeliams. Jų svoris labai mažas, tad buvo paprasta kilnuoti ir man. Niekas neskilo, nelūžo, tai buvo bene paprasčiausias ir greičiausias darbas iš visų atliktų. Gaila, iš karto neuždėjome klijų tarp U formos blokelių, nes tarp jų susidarė tarpeliai. Būtų buvę faina, jeigu Bauruok juose gamykliškai suformuotų ertmes, kad blokeliai gražiai susijungtų ir užsipiltų klijais. Tai čia toks pasiūlymas, kaip galima būtų patobulinti blokelius. Galvojame, kad tarpeliai užsipildys su betonu, bet neužsipildė, tad į kiekvieną tarpelį reikės pripūsti makrofleksu. O gal jūs turite kitokių pasiūlymų? Kaip matote, pjaustosi paprastai ir lengvai. O čia matyti jau suformuotos vietos monolitiniams pagalviams. Kai suklijavome U formos blokelius, pastebėjome, jog viena siena yra labiau iškilusi už kitas. Kadangi stogo nuolydį formavome su blokeliais, tai prisidarėme savo daug vargo gaudant nuolydžius. Po ilgų svarstymų, ką daryti, kad po to nereiktų kiekvienai sijai žeminti mūrloto, Paulius tos sienos U formos blokelius nupjovė iki reikiamo aukščio. Iš tikrųjų nežinojome, ar nusipjaus gerai, ar nebus dar kreiviau, nes reikėjo nupjauti tik 1 cm su mažais atstumais, labai paprasta nusigribauti, bet pavyko ir viskas atsistoja savo vietas. Paulius sakė, jog kitą kartą stogo nuolydį formuotų ne iš blokelių, o iš medienos, nes dabar kiekviename stogo darimo etape turime daug žaidimo būtent dėl jau esamo nuolydžio. Būtų daug paprasčiau, jeigu viskas būtų pastatyta horizontaliai, dabar kiekvieno parapeto detalį reikės pjauti ne 90 laipsnių kampu. O taip atsitiko todėl, kad iš pradžių planavome stogą daryti iš sipskydų, po to persigalvojome, o nuolydis jau buvo suformuotas, tai tiesiog jau nebebuvo kur dėtis. Na, dabar jūsų ekranuose Paulius tandeminiu pjūklu pjaunantis blokelius. Į išpjautas ertmes vėliau bus dedama armatūra, apie kurią bus atskiras video. Taip pat bus dedamas OSB plokštės ir formuojami klojiniai betonui supilti. Kaip matote, blokelius Paulius pirmiausiai supjaustė gabaliukais, o po to plaktuko pagalba paprastai išdaužė. Šiam kartui tiek, jeigu jums patinka tokie video, būtinai duokite žinoti. Juos nufilmuoti ir sumontuoti užtrunka tikrai daug laiko.